Pirmas atgal. Kažkiek prisibijo aštriau žaisti vilniečiai. Nors tą daryti reiktų, labai geras perdavimas būtų buvęs. Mintis perdavimo ir buvo labai labai gera, tik gaila, kad kamuolys nepasiekė dabar Tito Kareivos. Tokiais perdavimais gali kai supjausyti varžovų gynybą, plus perdavimas, reikia grįžti į gynybą, pavojingas išpolis, blokuojamas smūgis Nikita Doroninas, dabar buvo baudos aikštelėje, na ir čia reiktų vėl pagirti geležinio vilko gynėjus, kurie padarė viską, kad po to smūgio Jokūbui Beržanskiui nereikėtų daryti nieko. Mažo čia žilo puikus epizodas. Įtrauktas Sergejus Butrimas į žaidimą. Dar kartelį nebuvo labai stiprus smūgis, bet pažiūrėkit, kaip tiksliai buvo viskas atliekama. Pečiūra vėlgi primena vaikinams apie žaidybinį planą. Ir prašo, aišku, labai atidžiai branginti kamuolį. Šį beitą nuveikti prie Jorio Donaldo ginamų vartų. Bet puikiai apsigina geležinės vilką. Pastangų ir vilčių bandyti nubausti lietus. Čia Davinas, geras perdavimas link Verbicko. Ar bus įvartis? Įvartis šalia pat buvo. Verbickas ir žilo. Tai tie žaidėjai, kurie nuolatos dalyvauja atakos veiksmuose. Kamuolį čia dabar simpatiškas epizodas. Tarp žaidėjų sąveikos žilo. Neblogas perdavimas buvo skirtas Pauliu ir Belioni. Perėmė kamuolį dabar geležinis vilkas. Žilo iš distancijos. Čiumpa kamuolį Maksimas Pugajevas. Vienu lėtimu pamėgino Benediktas Žilo atlikti smūgį ir labai geras buvo jo sprendimas įvertinant tą situaciją. Žilo. Žilo. Duoda kamuolį komandos draugui. Pabando kitą trajektoriją dabar vystyti ataką metą, tiesa tas dešinėsis Benediktas Žilo. Kaip tik pasistato dabar kamuolį. Sutynėse. Žilo atgalio. Mackevičiai. Mackevičius Stalilionį. Žilo keičia atakos kraštą. Nervingumą. Dabar, na, akivaizdu buvo, kad žilo yra prilaikomas, bet tinių teisėjas nusprendė leisti tęsti žaidimą. Verbickas. Geležinė vilko atakoje. Čia jau fiksuojama ir bet kokie tokie bet kokias tokias klaidė atsimuša nuo vilniečių išpolio. Žilo. Geras perdavimas atgalio. Tuo naudojasi lietuviai. Geras žilo perdavimas. Kitus Benediktas žilo. Prie kamulio. Kartu su Pauliumi Urbelioniu. Bendrauja dabar. Gestų kalba ir pažiūrėsim, koks bus šis sprendimas. Jis Urbelionis. Palieka kamulį žilo ir žilo. Štai tokį pasiunčia kamulį. Tai dešimtas numeris. Miko Erikas Mendlo. Pasiruošę tapti rungtynių dalyviais, o čia žilo, turi puikią progą atiduot perdavimą. Ir tas pavyksta atlikti Nelius Verbickas. Galiausiai atliko smūgį ir geležinis vilkas. Išnarpliojo dabar varžovų gynybą ir pelno įvartį 59 minutę. Štai taip tarsi iš nieko sukurta proga. Perėmė kamuolį žilo, apžaidė dabar vieną žaidėją, puikus perdavimas, atitekęs Neliui Verbickui, o pastarajam liko tik formalumas. Žiūrim, kas iš to gausis. Šiaip, jeigu bandant išskirti konkrečiai žaidėją, kuris labiausiai prisidėjo prie to, kad pavyko uždirbti čia baudą, čia pažiūrėkime, kuo baigsis situacija. Vėl klaidinamų judesių virtinė Urbelionio smūgis.
Dar vienas momentas. Čia smūgis ir Sergejus Butrimas įtraukiamas į žaidimą. Besibaigiant kelniui, geležinis vilkas sukūrė tai, ko nebuvo sukūręs per visą pirmąjį kelnį. Tikrai čia jau buvo įtrauktas varžovų vartininkas. Svarbiausia, kad ir viskas buvo daroma teisingai. Dabar ir Benediktas Žilo pasitaisė kamuolį savo ant kairės ir vėl privertė labai stipriai dirbti varžovų vartų sargą. Motiejui Vedalučiui. Dabar jis pralaimė varžovų gynėjui vienas prieš vieną. O čia labai geras gynybinis veiksmas, kuris grįžina vėl kamuolį aikštės šeimininkams. Benediktas Žilo dabar pasivijo varžovą, ne, ir viską padarė taip, kad būtent nuo to varžovo kamuolys ir paliktų aikštę. Santrajame geležinis vilkas. Tačiau RFS savo šansą išnaudojo po kontratakos. Čia kita pražanga, tačiau lieka su kamuoliu geležinis vilkas. Reikia stotis Benediktui Žilo. Nėra laiko, kada dabar gulėti ant sintetinės dangos. Ir jis yra grįžęs į žaidimą, kaip tik dabar Benediktas su kamuoliu. Paulius Urbelionis, jo ne pats mėlyna apranga vilkintis Latvijos atstovai. Reikia įsivalyti greičiau. Pimpinis yra keliamas. Berods Benediktas Žilo dabar blokavo smūgio. Čia dar vienas mėginimas. Ta. Dar kartą kelia kamuolį nuo kampinio. Čia labai aukštai šoktelėjo Hevičius, adresuoja kamuolį į kairį aikštės kraštą. Žilo kombinavo su Urbelioniu. Ar spės prie kamuolio geležinio vilko žaidėjas, pavyko tą atlikti. Kas toliau?